Švenčionių miesto kultūros centre vyko iškilmingas rajono savivaldybės tarybos posėdis, skirtas Lietuvos valstybės atkūrimo dienai. Rajono meras Vytautas Vigelis, pradėdamas posėdį, kalbėjo apie vasario 16-osios svarbą mūsų praeičiai, dabarčiai ir ateičiai. Tačiau kasmet, minėdami šią dieną, turime pakankamai motyvų pamastyti apie savo protėvių politinę kultūrą, jų drąsą, parenkant kelią lietuvių tautą Lietuvoje, Europos žemyne ir pasaulyje. Švesdami valstybės atkūrimo šventę, galima ją vertinti kaip mūsų valstybės ir visų jos žmonių vienybės, išdidumo ir pergalę šventę. Ja turėtų žymėti atsinaujinimas, bendras darbas ir partnerystė, pilietinė santarvė ir solidarumas. Šventės proga linkiu visiems jums ir jūsų artimiesiems gerovės, darnos, sveikatos, geros kloties ir pakilios šventinės nuotaikos. Su šventėmis. Iškilmingą Švenčionių rajono savivaldybės tarybos posėdį atvykęs Lietuvos Respublikos Seimo narys Konstantas Ramelis savo kalboje akcentavo vasario 16-osios svarbą. Švesdami šią dieną turime jausti atsakomybę už Lietuvos ateitį. Svarbu, kad valstybės atkūrimo šventė taptų kiekvieno mūsų, kiekvienos šeimos šventė. Mes turėtumėm susimastyti, kad tai labai ir labai reikšminga Lietuvos istorijoje diena. Ir aš manyčiau, kad jinai netgi yra reikšmingesnė ir už nepriklausomybės atkūrimą, ir už kitas šios valstybės datas. Taigi, su gražia švente, sėkmės jums darbuose stiprinant valstybę, ir žinoma, džiaugsmo ir laimės šeimose. Visokeriopos sėkmės jums. Taip pat norėčiau perduoti sveikinimo žodžius. Šiandieną skambina mūsų rajono garbės pilietė, profesorė Kazimiera Purunskienė, prašė perduoti kuo geriausius linkėjimus visiems čia susirinkusiems. Gavome sveikinimą ir iš mūsų Seimo nario Valentino Stundžio, kurį taip pat norėčiau perskaityti. Prikelkime darbais Gedimino tėvynę, Maironis. 1918 m. vasario 16-osios Lietuvos nepriklausomybės aktas buvo ir tebėra nepaprastos svarbos istorinis dokumentas mūsų valstybingumo istorijoje. Po 123 nelaisvės metų Lietuvoje prasidėjo savarankiškos nepriklausomos demokratinės valstybės kūrimo darbas. Vasario 16-oji tapo laisvės simboliu gūdžioje Sovietijoje, palaikė mus ir mūsų pirmtakus nepasiduoti sovietų okupanto klastai ir gundimams, stiprino mūsų nepaklusnumą ir išsivadavimo viltis. Prasminga, kad šiemetė šventė vyksta Maironio jubiliejiniais metais, kad šiemet minėsime laisvės šauklio Kalantos žygdarbio, Kataliko bažnyčios kronikos, tiesos ir žmogaus teisė tribūnos leidybos sukaktis. Vasario 16-oji nubrėžė neginčiamą Lietuvos kaip laisvos valstybės, laisvų piliečių, bendrijos ateities trajektoriją. Visiems pakiliai džiugios šventės. Valentinas Stundys, Lietuvos Respublikos Seimo narys. Gerbiamieji. Pranešimą skirtą valstybės atkūrimo dienai perskaitė Nalšios muziejaus istorikė Nadežda Spiridonovienė, kuri taip pat akcentavo 1918 m. vasario 16 dienos pasirašyto nepriklausomybės akto svarbą tolimesnėje Lietuvos valstybingumo puoselėjimo plotmėje. Jei ne tą dieną pasirašytas aktas, vargu ar dabar būtume laisvi, turėtume savo valstybę. Iškilmingas Švenčionių rajono tarybos posėdis baigėsi nominacijų įteikimu už indėlį į Švenčionių rajono savivaldybės socialinę ir ekonominę plėtrą. Už pasiekimus žmogiškojo kapitalo ugdymo srityje nominacijos įteiktos Jurijui Semaško ir Janinai Pauliukevičiniai. Už pasiekimus visuomeninio ugdymo srityje nominacija įteikta Kęstučiui Marcinkevičiui, o už pasiekimus socialinės infrastruktūros vystymo srityje Aldonai Birutei Deukštiniai.
pasibaigus iškilmingam Švenčionių rajono tarybos posėdžiui, skirtam valstybės atkūrimo dienai, puikų koncertą dovanoja Švenčionių miesto kultūros centro dainų ir šokių ansamblis Aukštaitija.